Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, sveiki atvykę į Panevėžio Kalnapilio areną BetSafe, Lietuvos krepšinio lyga antrosios šios sekmadienio rungtynės. Klubo direktoriumi, tai KMT finalo ketvirtį jau turėtų būti visos sudėtie šiauliečiai, čia Danielis Baslin. Dervydis, nusimestas kamolys, Bičkauskis, geras metras nuo trijų taškų linijos, kamolys krepšyje. Čia komandos žaidėjas. Vadinamas iš šortrolos, trumpoje nusileidimo situacija, perdavimas Slavinskui, idealiai. Korpas. Patvoja krepšį pats, čia perdavimas visgi gavosi, bet viskas sėkmingai baigėsi. Dagičius. Labai toli nuo krepšio. Čordžia nusimestas kamuolys, Kolbinas Gagičiui, taškai. Štai toks sugrįžimas. Šiaulių komandos atsakas patraukai. Įspūdį. Iškauskis. Rūkstai priekį Lelevičius iš viršaus. Vieta dabar tik penkios. Kedraitis. Metimas atšokus. Ir Romančenka netitvertas. Iškauskis. Prie jo Kedraitis. Orelikas Maldūno ir iš viršaus. Reikia pajudėti, Gagičiui. Nejudėsi, sumedėsi. Torpas iš tolimo nuotolio. Elikas Gagičiui nuo lentos. Du taškai pasižymė pabaigos. Matome šiauliečių polimas, beveik visi penki žaidėjai buvo tie prie tritaškio linijos ir čia Baldvino į savo. Gagičius. Kairiai, dešinė nuo lentos. Atrodė ir nulaužti rinktinės šeimininkai. Vydis, o kaip iškištas kamuolys, Gabrielimas. Korpas iki galo, du taškus. Renkis prameta antrąjį savo tritaškį šiandien. Ir Vydis, trys taškai duoda pamokų. Didina apsukas. Devin bet Lietkabelis, Slavinskas, jeigu jau prapliuks tritą. Slavinskas labai gerą atstumą laiko ir čia stebuklinga laiklų metimą atlieka. Jokas jokais per minutę šiauliečiai susirinko tris komandinės pražangas. Oi, taip lengvoja relikas. Koks kėlinio startas, Neikis. Ir toliau pataikyti nepavyksta, antras šansas. Braunas ir prasibrauna. Žaidus nepilnas keturias minutės. Lėsta Varnas. Stankevičius iki galo nubėga. Iki nukelti panevėžiečių pranašumą iki trijų taškų. O dabar Reliko atsakymas. Vietoje trijų turime devynis. Ir pasas gali vienas pabandyti apsiginti. Ta daro neblogai. Kevičius. Duplius vienas. Gerai įžaisęs kamuolys ir krašte nenusiema šiauliečiai kamuolio. Orelikas laisvą. Opa. Nebetakuos. Panevėžiečiai. Jie švenčia labai sunkią pergalę. 92. 85.